Labai ačiū, kad atėjote čia, radot laiko sekmadienį. Sekmadienis yra, sakoma, Dievo diena, kai po 6 darbo dienų turi susitikti tai, kas yra brangiausia, aukščiausia, kas galutiniam etape pas mus tik lieka. Viešpats daugiau nieko nelieka. Nes ar jūs buvote lopšelėje, palikot jūs išvedę, buvo darželėje jūs išvedę, buvo mokykloje, patys išėjote, baigėte universitetus išėjo. Dirbote jau darbuose daugelį, irgi išėjote, paskui iš vis iš darbo išves. Sulauksite 65, 7, 8, nu gal kažkas ir 70, kol pasensit, arba iki 80 gal netems, pensija. Išves ir nieko neliks. Paskui šeimos narius išves, po biškutį aplinką, viską. Ir paskui jūs ir mane pačius išves. Tai va, mus pasitiks viešpats arba jie madutai. Na, tai kad pasitiktų mūsų viešpats, tai tam ir skirtas sekmadienis. Kad mes pamastytumėm apie aukštesnius dalykus. Tai, kas už proto ribų, už intelektų ribų, už ego ribų, tai, kas eina iš širdies. Kas amžinai yra. Visą kitą, nieko daugiau nėra. Aš jau daug kartų kartuoju tą tokią pasakojimą apie karalių Ekleziastais. Izraelio karalius buvo. Buvo Dovydas, Saliamonas, paskui buvo Ekleziastas, daug buvo karalių, visą istoriją. Tai šventraščiai rašo, kad Ekleziastas, kai mūsų vytautas didysis arba Jogaila, kuris vardė Lenkiją, va, jie karalius reiškia viską, turi viską. Mes būtumėm jo daiktai. Dabar demokratija, mes to nesuprantame, kadangi nėra nei vergystės, nei baudžiavos, mes kaip ir laisvi. Tai va, jam ir žmonės, ir gyvūnai, kiekvienas daiktas, kas tik toje valstybė yra, kad žmogus ir turi, yra jo karalių, jo čia nusavybė. Tai rašo, reiškia, Senasis Testamentas, kad Ekleziastas irgi tenkinosi kaip ir mes. O kaip ir mes, kaip mes tenkinamės? Gražesnį rūbą nusipirkti, kažkur išvažiuoti į ekskursiją, pabūti, pamatyti kitą šalį, paskui, sakykime, nueiti kažkokį restoraną, mašiną geresnį nusipirkti, kompiuterį, telefoną, daiktais, daiktais. Maisto, pasako, prancūzai labiausiai jūs lės išūkdė ant austrių visokių, nu, skonius išgūdinė, nes niekas nebetenkina, viską buvo, čiūrti bus nenagal, kažkai per skonį, žinot, viską. Nėna kitai pasitenkinti. Tai va, jis viską išbandė, viską, jis duokit, kiekviena moteris jo žmona, bet ne žmona, gal kiekviena, tai va, kur čia gražiausia, kuri čia pasimti namus, kad dirbtų, nu, tas, per ką. Bet jam, aišku, nereikia, va, čia viską padaro aplinka. Viską išbandė, galutiniam gyvenimo etape pasodino sodą, sako. Nu, anksčiau pasodino, bet iki senatvės užaugo sodas. Sodinti medžius yra, nu, gyvenimo kaip ir viršūnė, žinote. Sodinis duoda vaisių. Aišku, tu kaip rojų jautiesi, gali pats nusiskinti, pats sukūrėjai, pats nusiskinti palagauti. Kokį, žinote, į bananą, mango. Daug vaisių yra visokių, uoga kažkokia, reiškia, paimba, suvalgyti. Rytai jie to garsėja, ten visko yra. Aš prieš savaitę grįžau iš Izraelio, tai ten tikrai, pamačiau pirmą kartą plantacijas, reiškia, avokado, apelsinų, mandarinų, viskas vynogės, plantacijos. Bananus, kaip jie augina, žinote, visas kaip miškelis, kaip pas mus yra, gal kažkas buvo, tik kaip pas mus yra obelinai, o nu, vis kur obulis augina pas mus, taip vadinasi. Tai jie visus tuos medžius aptengia tinklu tokiu, tinklas uždengtas. O kiekvieną kekę, nes apelsinai mes dabar matom, kad čia kekelės, kokius 5-6, ten tokia kekė būna. Tokia kekelė į maišelį dėta tokį žalį. Nes bananas, banano giraitės. Banano tokios kekės yra. Ir jos taip augo, susupios iš kurios, kaip surmaišiai būna, įsivaizduojate, užmauti kažkas tojo kaip kapišionai. Kiekvieną banano kekį taip auginam, matyt, kad parazitai gal nepultų. Tai va, tai Ekleziastas tą viską padarė, jis pats skindavo, valgydavo, vyną spausdavo. Jis galiausiai ką paliko mums, karalius, kuris išragavo visus skonius. Jis sako, tuštybė ir viskas tuštybė, išskyrus vieną, mylėti Dievą. Stokit kokia išmintis. Tuštybė ir viskas tuštybė, išskyrus vieną, mylėti Dievą. Reiškia, suprato, kad žmogui daugiau nieko nereikia, žmogus nieko geriau negali gauti, jau kitos skonio, kaip mylėti Dievą. Tai šiandien mūsų tema.
Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Om namo Krishna. Čia mantra ypatinga, kai jūs ją gėdate, jūs asmeniškai susitinkat su viešpačiu, jinai verčiasi, o mano viešpatė, o aukščiausias Dievo sūnau, aš žemai tau lenkiuosi, asmeniškai, aš jie tris kartus nusilenkiam, kaip jis ir susitinkam su juo per šitą mantrą, pasikviečiam jį, jis ateina. Tai mantra, kurią irgi visais amžiais gėduodavo, kas norėdavo gauti, kas norėdavo sutikti su viešpačiu, reiškia įpažinti, grįžti dvasinį pasaulį. Kaliam žiedavo, mes gėdam Maha mantrą. Maha mantrą, jūs įsižiūrėt, Maha mantrą, kas nežino, šiandien mokysimės, nes jinai padės apvalyti širdis. Aš galvojau, ką jums papasakoti, ką paskaityti, ir pamąsčiau, kad ko mums labiausiai trūksta šiandien gyvenimą, tai meilės. Kiekvienam iš mūsų, aš netikiu, kad jums kiekvienam pakanka tos meilės. Man pačiam trūsta. Norisi, kad mylėtumi, kad tu mylėtum. Aš noriu visus pamilyti. Aišku, gal tai utopija, žinote, visus pamilyti. Va, priimti visas gyvenimo situacijas. Visą, kad neša likimas, tai labai sudėtinga. Nėra taip paprasta, nes likimas atneša visko turbūt. Nėra tokio žmogaus, kuris sakytų, man viskas gerai. Čia tik žodžiai reiškia, kaukį. Netikrai, toks žmogus dažniausiai net nusimastų, jis net nesupranta, kas yra ta laimė, kas yra džiaugsmas, nes už laimės džiaugsmo yra tikrovė. Bet dažniausiai mes galvojam, jeigu privalgiau, skanu jau viskas laimingas. Jeigu su kokia moterė pergulėjau, tai irgi jau viskas čia super reiškia. Gerai, bet pergulė ir baigės, reikia keltis. Kestutis, aprabu, jogės. Nu taip, ar matė žmogų, ar šeimą, kurį dieną naktį gulėtų lovai? Jie keliasi visi, yra kitos pareigos, reikia darbą eiti, reikia pagaliau nusiprausti. Jeigu gulėsi, tai smidėsi, kaip užys iš lovos. Pamandykit porą dienų nesiprausti, pagulėti lovoj. Viskas reiškia. Kūnas pasimirsta, nes kūnas išskiria šlakus, toksinus. Matėt, vakare, šiandien jūs gerbsit prasado, ir rytoj paleisit žuvims neaišku ką. Paleidžiam, kur mums nepriimtina. Kitom gyvom būtybėm mūsų kala atmatos jiems delikatesas. Bet mums net pasižiūrėti nesinori. Gyvam pasaulyje, šitą materialiam pasaulyje, nėra jokių atliekų. Ir visokie parazitai, kurie sunaikina. Kažkam tai maistas, kažkam tai, reiškia, nuodai. Taigi, bet grįžtų prie tos temos, reiškia, kad mums visiems trūksta meilės. Va. Bet mes meilės patys negausime, kol kažkam kitiems neduosime. Tai vat kaip pamilti žmogų? Kaip pamilti? Kaip pamilti žmogų, kai matot, jis kažką padaro mums, kai žmogus daro gerą, ką mes suprantame gerą, kai mumis rūpinasi, rodo dėmesį, daro valgyt, kažką dovanoja, parodo, pasako, gyrė mus, o ne, kažką dovanoja, už mus kažką nuveikia, daug variantų, tai mums toks žmogus patinka. Sakom, va, geras žmogus. Bet kaip pamilti žmogų, kuris mums kenkia, kabutėse, kenkia. Ką gali toks žmogus padaryti? Gali apvogti. Aš iš ten, aš buvau pravieniškių kolonijai, skaičiau paskaitą kaliniams. Buvo mažiau negu jūsų. Man jie tokie pat, kaip ir jūs, žinokit. Kalėjimo prižiūrėjams ne, jiems jau ten kitokie, žinokit. Tai buvo reiškia, pusė tiek žmonių ir buvo administracija, irgi atėjo pasiklausyti paskaitos, kas man labai patiko, kad neignoravo, atėjo nesekti tų kalinių, ne, mane nebuvo palikę vienas su jais, žinote, visiškai. Taigi žmonės tokie pat, vargšai, kažką prisidarė. Kadangi tai vyrai, šiems pasakiau, kad jūsų nemylėjo tėvai. Ne vienas iš jų neturėjo tėvų. Nes jeigu yra tikras tėvas, ne, Simona Matožė, galvoju, kad ten visi be tėvų. Ne, tėvai yra gyvi, vyrai yra, tėvai gyvi yra, bet tėvo neturi, kad ten nesirūpina, reiškia, nebuvo meilės. Įsivaizduojate, tas tėvas neperdavė vertybių, kaip reikia iš tikrųjų gyventi, jie vargšiai, man tai tikrai gaila, sakau, visus priimsiu, tik į bendruomenę, kai išeisit. Jeigu norėsite gyventi su Dievu,
Tai aišku, aš suprantu, kad tai iliuzija, gal ateis koks vienas iš 100, gal iš 300, gal iš 500, gal kada nors. Nes mes, kai ir ateinam, ne iš kreimo, čia labai sunku išbūti, nes mus nutraukia materialios energijos. Tai va, bet atėjo ir administracija irgi klausėsi. Net jie, administracija, ir žiūrėjo karininkai, anglitai, paėmė džiapą, sprašė, man tarp atmūk džiapą. Susiduojat kaip, va. Jie nesigėdėjo net kalinių, susiduojat kaip. Supratau, kad taip geri santykiai yra, kai nesigėdėjo, tai matai. Ir jie gavo, gal, mes 20 džiapų išdalinau per šeštadienį. Susiduojat kaip gerai. Reiškia, žmonėms nėra kur eiti daugiau, už ko griebtis, reiškia, irgi trūksta meilės. Tai va, tam materialiam pasaulyje trūksta meilės. Kaip mes galime pamilti, jeigu mane apvogė? Nu, dar apvogė. Gražina valstybė, sakykime, galbūt gražina draudimas, arba surado. Galiu nepykti, jeigu nesugadinu. Bet būna, matot, sužaloja, duoda per galvą, sumeša. Aš esu matęs žmonių, gal prieš 30 metų, kaip vieną moterį, reiškia, pagavino už kojų lygintuvų, degino kūną, kad jis pasakytų, kur brangenybės paslėptos. Jis man rodė, reiškia, taip lygintuvas ir yra išdegintas, paliko visam gyvenimui. 3 valandas, kai buvo jau iš kojų pakabinta, kol paskui rado. Jis pasakė, dažiavo užkeštos, užkastos, reiškia, tos brangenybės. Tai buvo palikimas iš, kai eina per giminės liniją, reiškia, jis vargšė atidavė, nu kaip tu neduosi, lygintuvą paima, iššauki, burna užrišo į tavo. Kiek tu gali ištverti? Gyvė brangiau, pasakai, kur įsivaizduojate. Kaip galėtų paskui tokiam atleisti? Aišku, čia gali užgyti, jau nebejauti, bet jeigu akis išbado, pirštus kartais nukapoja, rankas, o kartais artimuosius žudo, kad tu kažkai iš tavęs kažką išgautum. O kaip gali pamilti, įsivaizduojate? Arba karo metu, reiškia, visos koncentracijos stovyklos, kai žmonėm, reiškia, dantis daužydavo, elektrą kaitindavo, ką tik nedarydavo. Arba inkvizicija. Kai kokie mokytariai gražiai pamatydavo, sakydavo, tu ragina. Čia ateitų, čia jūs visus raganos būtų. Ateitų inkvizicija, sakydavo, visos raganos. Ant rato. Ratas tai tempia, reiškia. Ant rato paklodo žmoną, kai ten žmogus ištiesio. Tai ten visus kaulus, sauskės, sakyk, ištempia. Ir šaukė, klikė. Ten smala, kaip filmas, žinot, į tą burną kažkaip. Kadangi tu ragina, kadangi graži. Kažko nesuglėjai, neatsidavė, viskas, reiškia, aš tai vadysiu raganą. Kaip gali tada atleisti, matote? Visokių variantų. Pagaliau, kaip gali galbūt šeimoje atleisti, kai išduodi, vyrai išduodi, žmoną išduodi. Kaip gali vaikams galbūt atleisti, kai jie brolius nužudo, savo seseris, tėvus nužudo. Daugybė, matot, kaip susitarėm. Net ir darbe kartais dėl karjeros kažkas padaro, neteisingai apkaltina, šmeižia, mūsų apkalba. Arba iš vis kasdien galime susidurti, kai vyras su žmona pykstasi, kiek konfliktų būna, net kasdienybėje. Kaip gyventi? Šiandien turėjau jau ryte konsultaciją, va, tvėriškai sako, gyvenu su žmona, o jis labai satiškas, doras. O žmona radži, jis pasako, žmona nori, kad aš eičiau, daryčiau pinigus dar, kur nors ten, jis negali, jis neturi, jis nevaiščia, jis neturi savybių, kad į verslą. Jis atėjo sadiškai ramiai padirbai, sako, mums pinigų užtenka. Bet žmona sako, reikia pagastroliuoti. Ką reiškia pagastroliuoti? Nuskristi ūsienį kažkur, reiškia su vaikais, kažkur įskėtis pležai, pirkti kažką dar kažkur. Sako, aš ne, mane išneša, man tai per sunku. O jinai nori verslus daryti, jinai jau kitą prigimtis, matote. Su jinai reiškia, jinai yra vaišė, turi savybių verslą, jinai gaunasi, o jam nesigauna, jis šudra, jis dirba, bet jis uždirba, bet vis tiek pragyventi va užtenka. Bet jau tam pramogauti neužtenka, jinai sako, visi normaliai pramogaujame, mes nepramogaujame. Jau konfliktas, va, tai sako žmona, aš tai paliksiu, suskirsimės, reiškia. Jis negali, nu kaip, jis, nu, čia ne performuosi, turi iš naujo gimti, tai tu savybių gali neturėti. Net tiesuėjo žmonės. Ką lieka, kas lieka daryti mėgstis, tik tai jam paliks žmona. Aiškiam, jie reikia tokio ir vyro, va, tokio, nu. Aišku, radžas kaip būna, daug džiaugsmo ir nevilties. Džiaugsmo ir nevilties. Va, gauni kiekvieną dieną, per vieną ausį paklostų, po kitą trenkia, bum, bum. Neišmanimas, tai kiekvieną dieną daužo per galvą. Aistruoji, tuk. Ramybėj, kai esi, sadvoj gyveni, ramus. Ramus tavęs niekas nepadės. Nes tu neperžiūrėjimu gyveni tai, ką turi. Jūs taip gyvenkite. Bus ramu.
Kiek tai įmanoma, ramu pagal likimą. Gali, aišku, ateiti tos problemos iš praeities. Iš praeities, nes mes velkamės karminę tą uodegą nuo pat visato sukūrimo pradžios. Žinom, pat pradžios, nuo 155 trilijonų ir 20 milijardų metų, kai tėjom iš tą visatą, mes prisidarėm nuodėmę. Nes jeigu nuodėmę neturėtume, mes čia nebūtumėm. Taip, va, kaip gali pamilti ar normaliai žiūrėti, jeigu kažkoks girtuoklis, jeigu užkapinėjai gatvėje, kažkas girti šokia, tiek čia, gausi snukį. Arba ko žiūri, va, arba kažkas apspjaudo, arba būtelį metą, pastumė, gali kaip tu, pilna, užkabina tave, pilna tokių, vat galim aplinkoj rasti. Kaip pamilti, matot, ar dukterį išprievartauji, kaip viskas tą susižiūrėti, įsivaizduojat, kaip pamilti. Tai va čia šiandien šios dienos ir klausimas, kaip pamilti tokius žmonės. Net ką mes labiausiai, ko labiausiai kartais neapkenčiam ar su ko nesutariam, tai būna patys artimiausios žmonės. Žmona dažnai vyro neapkenčia, vyras žmonos. O vaikai tėvų neapkenčia, nes kažko nedavė. Vaikai, žiūrėkit, maži, kaip jie neišmonimi bliauna, praktiškai tie, atrodo vaikams, kad tėvai patys blogiausi. Nes neleidžia filmo žiūrėti, kompiuterį nenupirka, tai šuniuko neduoda, kas kur, iš kur neišleidžia laukia dukte, ne? Ir vaikams nurodo, kad tėvai patys prasčiausi. Atrodo, jų draugų geresni. Nes draugai kieme lakstų. Tai mums atrodo. Va. Tai kaip žiūrėti gyvenimą į tą visą? Atrodo, aš jį pasiėmiau, reiškia, šventrašį, Bhagavad Gita. Ir čia yra viena šloga. 16 giesmė, 24, reiškia, tekstas. Aš noriu nuo jo pradėti. Ir pabandysiu jums išvesti, įrodyti, reiškia perteikti, ką perteikė aukščiausias Dievas Mo Krišna. Kodėlgi mes tų žmonių nemylime, iš kur tos netobulumas gaunasi pas mus? Kodėl mes vat, kažką turim savie tokius trūkumus? Kodėl mums tai blogai? Matot, aš net nebejoju, kad kažką mes, kiekvienas galbūt nepatikome kažką darbą, galbūt net dabar nepatinkame. Kaip galbūt kažkas mums nepatinka, vat, kaip sugyventi, kaip padaryti, kad mes vieni kitų nesibadytumėm, nebadytumėm, nei patys kažkam įdurtumėm, nei mums įdurtumėm. Nes jūs jaučiate, turbūt kiekvieną dieną gali būti jūsų gyvenimas su kažko trintis. Gal laiptinė yra su kaimynais trintis. Gal aikštelė, kur reikia pastatyti mašiną. Kartais matėte, net stovite, kam šiuose kažkas pasigdalina. Nervina tą žmogų, greičiau nevažiuojate, pradėlisit kartais jūs nervina šis, bet kažkas darosi chaosas. Gal darbe darbdavys toksai yra, kuris spaudžia, engia. Minutės skaičiuoja, galvoja, kaip jums nesumokėti, arba iš darbo atleidžia, nepranešdamas. Arba mokytojai kiša kažkokius mokyklo nereikalingus dalykus, jis reikalauja, aš jaučiu, ko man nereikia, bet jis tiek, sako, dvejate gaus, paliks Andrijos metams, dar kažkur. Pilna, pilna. Arba net vadai, vat, kas būtų armijoje tarnauja, gali duoti, kaip man atrodo, kvailus įsakymus. Aš geriau pasakyčiau, geriau padaryčiau, aš geresnį įsakymą duočiau, bet reikia vykdyti. Jau mes kasdienybėj susidurėm su tokia lygtai neteisybė. Ką dabar, kodėl taip yra? Kodėl taip yra, kad negaliu tų žmonių mylėti, net jie man kartais nepatinka. O pilna rasime kiekvienas, turbūt jeigu dar šiltumėme savo biografiją, kas mane nuskriaudė. Ne, ar nebuvo, pažiūrėkit, nuo pat vaikystės, nuo pat mažumės, ar yra nors vienas žmogus, kurio kas nors gyvenime nenuskriaudė čia. Taip neusigavot, neverkėt, nebijojot, neįsižeidėt, ar yra nors vienas. Nenorėtų užmušti irgi. Reiškia, dar kažką padaryti, atkeršyti. Mes visi pažįsti. Buvo tokios aplinkybės ir gali būti. Iš pradžių būna grubu, kažkas pastumė daužo, priklausomai nuo gyvenimo būdo. Jeigu gyveni neišmanime, tai prieš bus pilna. Tu kausiasi dėl šiukšlių dėžės, bet gali užmušti, dar kažką padaryti. Būsi. Visada ten yra eilė net. Aš kažkada Kaune gyvenau Vytauto prospekte ir iš mano kiemo, iš langų išėjau į kiemą, mačiau per savo langus namo, reiškia, kieme šiukšliadėžės. Tai aš matydavau, kaip, jeigu du kartu ateina, ar šiukšlė susimuša. Nu, atsidaro konteinerį, išsirenka, ten kiekvienas metalo ieško. Kitas butelis surinka, trečias langus, ketvirtas bendrai rausiasi, nežinau, ko ieško. Tai va, jeigu du metu sueina, vieną kartu jie mušasi. Kuris pirmas ateis tam, jiems šiukšlių dėžė, kaip žinot, mums, nu, skrinia aukso arba dolerių, tam brangenybės. Ir paskui jie matydavo, kad vienas renka, o kitas už kampo stovi. Kai tas nueina, slapšižiūko atina tas. Paskui trečias ir kažkaip pasiskirsti laikais.
Ir tą šiukšlių dėžę, kokie 9 pareidavo per dieną. Savo valandų. Motip su ta, šiandien susirinkti. Tą patį rausti. Kiekvienas kažką randa. Kiekvienas kažką išsineša iš to šiukšlių dėžės. Matau, kad ten būtų užsiversęs lašiną, dar rado būtų kažką. Taip. Rado konservą, dar ten iškrapšto, laižo, žinote. Mums tai išmikštų, a jiems tai gyvenimas. Tai va čia neišmanimas, tai iškilikimas, daužys ir priešų turėsi va. Va. Aš vieną dieną sugalvojau juos pamaitinti visus. Galvoju, ką ten įrausiasi. Aš išėjau, sakau, jūs ateikite, pasakykite jiems. Reiškia, po pietų, antrą valandą, aš darau savo prasadą ir jums duosiu. Ir jums duosiu, teikite. Atėjo 4. Aš išnešiau vienkartinės lėkštutės, reiškia. Išvyriau ten sapdžio, viską padėjau. Ir jie ant laiptų susėdo. Ten aš gyvenau gal 4 aukšte, o jie pačioj. Mūsų laiptinės durys buvo rakinamos. Reiškia, aš ten nuomavau. Ir visi šaukdavo, reiškia, kad ten neįeitų kas nors. O tie taip vadina bomžais. Ir jie susėdo, ar aš ramiai valgau, taip skaniai patenkinti, žinai. Aš išėjau, reiškia, balkoną, žiūriu, reiškia, valgau iš viršaus, man to palikau jūs ir viskas. Ir, žinot, balkonė stoviu, dėl jos nežiūriu, galvoju, ir taip vandens šliūksnis, vaft ant jų. Kažkas paėmė kiberą iš viršaus, įsivaizduojate. Ir žmonės valgo, o iš viršaus užpylė kiberą. Ir jie visi sušlapo, pašoko. Jie žiūri į mane, galvoju, kad aš užpylėjau. Aš žiūriu apakęs, kaip sakant, žinot, nesusivaukiu, nu tokia, ne, nu baisu, įsivaizduojate. Aš susidinau ir keršiu dar vienas valdymą. Sakau, ne aš. Nu ką, ne, žinot, kas pylė ten iš viršaus, visi kiberą ant jų. O jie pašoko, žinot, išmėdė tos savo maistą ir nuėjo, žinot, kaip snodami. Va, taip, tai žmonės kerštingi, kažkam, negi tavo plotas tas laukė, net nei laiptinė išėjo, vien kad sėdėjo, kad valgė žmogiškai. Jūs galima peravo daug maisto, juk nebeistamais, kuo ten vien jam eiti tą šiukšlių dėžį, kur gali pamintinti. O pas mus visus yragi maisto, kurio, nu, lieka, net kartais nesuvalgome, įsivaizduojate. Kiek čia kainuoja biškį daugiau padaryti. Žiūrėkite, jūs ateinate į programą, aš norėčiau, kad čia visas Vilnius sueitų. Mes galėtume, nežinau, kur čia, kokiam parke padaryti stadionį, didžiausiai, galėtume tiek prasadų pagaminti, kad jie pavalgytų. Taip, pavalgytų, taip. Nes mes įpratę už viską gauti, mokėti, tai visi tempia neduos. Bet vieš pats duo visiems, viską čia paprasta, kiek tas maistas kainuoja. Jeigu tai pažiūrėjai, žinote, taigi ne piniguose esmė, emocijose, ryšyje, sąjungoje. Va. Tai, šventraščiai rašo, kad mes netobuli, kad mes labai užsiteršę. Labai. Ten viduje turime visokių tų prisirišimų. Iš paskaitysiu 24 tekstą iš 16 skyriaus. Paskui pakomentuosiu. Čia sakoma. Pasma šastram paramanam tem, kaya kaya vyvasthito, džatva šastram idhavamak tam, karma kartu i harhasi. Krišna sako, žiūnai, čia prieš 5000 metų. Žiūrėkit, todėl iš šventraščių. Arba Bibliją pasiimkit, arba Koraną iš šventraščių, tai šventraščių, kurie personaliai Dievo asmo. Todėl iš šventraščių žmogus privalo sužinoti, kas sudaro jo pareigą ir kas nėra jo pareiga. Išmanydamas šventraščių taisyklės, jis turėjo vis taip ir laisniškai turbulėtų. Ir čia apie ką rašo. Sako, šastras, kur čia taip, tai ne viską noriu skaityti. Sako, visų nuopolių, kurios patiria žmonių visuomenę, mes patiriam nuopolių, jeigu matome, jeigu kažkas geria, narkotikas vartoja, nusikaltimą padarė, visų. Net jeigu žmogus pyksta, jau yra nuopolis. Net jeigu aš pykstu kažkur, jau nuopolis, reiškia ramybės mane jie nėra. Tai šiandien reiškia rašo, pagal kitą sako, visų nuopolių žmonių visuomenėje priežastis, atsimetimas nuo principų. Kokie yra principai? Kokie? Regulatyvus principai, ne? Nežudyti pirmiausia. Ta pati sako ir Biblija, nežudyk, bet žmonės nesupranta. Vaikai mūsų per Kristo dėjo 10 Dievo įsakymų. Pirmas ir sako, nežudyk, atrodo, ne? Koks pirmas Dievo įsakymas? Kas atsimena Biblija? Ne, pirmas. Čia paskutinis, mylėk vieną kaip ant save. Nežudyk. Neturėkit dievų, ne? Va, tai, kai aš buvau dabar Izraelyje, va, šnekėjausi su judėjais, labai malonu žmonės, reiškia, tokios pat sielos kaip mes, labai
tyri. Tai jie, žydai, turi 613 taisyklių. Sakė, jūs galite suvokti? 613. 613. Kad išliktų tokiam stabiliam žmogumi, kad būtum žmogumi, tiek draudimų. Įsivaizduoju. Mes baktojai pagrindinim tik keturis. Tik keturis pagrindinius, reiškia. Nevalgyti mėsos, žuvies kiaušinių. Va, negerti alkoholio, ten žalios odos, arbatos kavos, nežaisti azartinių lošimų ir neturėti neleisnių lytinių santykių. Kadangi taip smunki, tave nutraukia. Įsivaizduoju, jeigu tu valgai mėsą, reiškia, tu gyvi žudai kitą kitą būtybę. Net jeigu tu nežudai, tu prisidedi, sako. Yra šeši žmonės prisideda prie gyvūno žudimo. Tas, kuris liepia, tas, kuris tai daro, tas, kuris perka, tas, kuris padeda, atrodo, tas, kuris valgo. Ir dar kažkuris. Šeši net. Pasidalino karmą tam. Vat, jau smurtas. Jeigu valgai mėsą, būsi piktas. Bus daug depresijos. Nes mėsoje yra piktis ir nuoskaudos, baimė. Baimė, nes įsivaizdu, kad mūsų atėtų kažką žudyti, mes jau bijotumėm. Ir tos vibracijos perėtų per tą kūną. Ir kūnas jau turėtų tą informaciją, kad bijau. Tai jeigu valgai, jau mes ir taip bijome gyventi. Čia viskas baugugi. Tikrai baugot kiekvieną dieną, viskas niekas neaišku. Jeigu skaitot laikraščius ar televiziją žiūrit, visą laiką ant ribos, ant karo ribos. Visada visko kažko trūksta, nedarbos, atlyginimai, vos išsilaikai, dar kūnus jiems turi baimę. Dėl ligų bijome, dėl artimų baimė. Bet jeigu dar valgai mėsą, dar labiau pastiprini. Kaip malkos yra, ten dar pilk benziną, dar labiau degs. Tai va, logiška, logiška. Tai va, čia sako, nuo principų, reiškia. Tai va, kai mes matom, reiškia, tuos žmonės, kuriuos nemylim, reiškia, jie nesilaiko principų. Jų žmonių kūnai, bet jie nesilaiko principų. Jie dar nėra žmonės. Jie nepasiekia to sąmoningumo, kaip žmonės, tikri žmonės. Bet mes jau turime pamilti, kadangi tai mūsų vaikai, mūsų tėvai, mūsų seneliai, mūsų uošviai, mūsų anytos, mūsų seserys, broliai, mūsų kaimynai, kas tik norit. Mes visus turėtume pamilti. Nėra tokio daikto, kur nebūtų dievų. Ir nėra tokio daikto, kur nebūtų sielos. Visur yra siela ir super siela. Net ir čia, jeigu molekuliniam variantą pasižiūrėti, atominiam, atomų struktūrai, čia irgi sudaryta ir sielų, ir super sielų. O čia viduj. Nes čia nėra, iš vis nieko negyvo nėra. Dėl to ir sako, kad sienos turi kaip savo kvapą, informaciją kažkokią. Mūsų vienur spaudžia, kitur atlaisina. Vienur gera, kitur blogo. Sugeria, reiškia, tokia informacija spinduliuoja. Nėra iš esmės, jeigu tai didžiajam plane žiūrėti, nieko nėra. Ir mes ką labiausiai šitam gyvenime mylim? Pasižiūrėkit, ką labiausiai mylim? Mylim iš esmės, taip žmonės, aš sutinku. Bet žmonės, matot, sunku pamilti, kadangi pas žmogų yra daug ego. Pas žmogų labiausiai yra ego. Ego, jis nori save išreikšti kaip Dievas, iki tiek da gyveno, gavo žmogus. Jis nori būti gražiausias, turtingiausias, šlovingiausias, daugiausiai jėgos turėti, apsiskaidęs, kad būtų nepriklausomas. Mes labiausiai mylim, kas yra maži. Tiek žmonės, tiek kančiukai, tiek šuniukai, tiek elniukai, tiek šerniukai, tiek tigriukai, tiek paukščiukai, maži, matėt, kokie malonus. Kadangi vien mažas yra tas padaras, ar tai gyvūnas, net žuvytis mažas yra gražius, ar žmogutis mažas, mūsų jis nemalonus, kadangi pasimėtas ir reiškia tas ego. Jis labai daug ko nenori. Jis nesikinisinasi mūsų nuosavybė, mūsų kūnai, mūsų kažkokius daiktus. Jis čiut nori, jis dar jų nepersmelkia dar materialią sąmonę. O kai mūsų persmelkia materialią sąmonę, aplinkiniai ir mes patys kėsinamės į kito gyvybę, turtą, į grožį norim atimti, jėgą, žinias atimti, norim užimti padėti, mes norim su juo konkuruojam. Konkuruojam, įsivaizduojate, tas mes atstumėm tos žmonės arba jie mums nepatrauktus. Kodėl mes su visais negalim bendrauti, kadangi jie mūsų kažką kėsinasi. Kėsinasi. Mums tai patrodo. Nors jeigu mes turėtumėm žinojimą, švarę širdį, iš mūsų niekas nieko negali atimti. Absoliučiai niekas nieko negali, bet mums toks pavojus yra, kad kodėl atims iš manęs. Arba jis man bendrai nepatrauklus, kadangi aš jame matau, ką purva. Kokį purvą? Kartais mes žmonės, aišku, čia aš kalbu daugiau apie vidinius dalykus. Kartais patys žmonės mūsų nepatraukus pagal išvaizdą. Jie gavo, reiškia, tą kūną, nu, ten kažkas trūksta.
tame kūne. Mūsų labai, labai baugina, žiūrėkit, kas invalidai. Kodėl, kadangi mes patys bijom atsidurti vietoje. Bet mes, jeigu nesame kūno invalidai, mes esame proto dažnai invalidai. Jis iškirtas mąstymas, nuostatos kažkokios. Mes nesame laisvi, mes susidam kaukės. Tai va, mūsų gyvenimo užduotis, kad pamilti viską, kas čia yra. Bet labiausiai žmogų. Nes žmogus labiausiai kenčia, kai negauna meilės, kai jis neturi prie ko galimybės prieiti, pasiguosti, kai jį nepriima, koks jis yra. Va čia sunkiausias, sunkiausias žodis. Kas malonu priima, o kas nemalonu, mes nepriima. Tai ką sako šventraščiai? To klausimu. Žiūrėkit, pakomentuosiu labai daug, aš neprisirašiau. Norėjau papasakoti. Va. Pirmas, ką šventraščiai sako, meilė neturi būti pavydų. Tai norim kažką mylėti. Mes neturim pavydėti. Mes pavydėm, o tu mano išvardintų savybių šešių. Visada atsiminkit, ko mes labiausiai pavydėm. Tai grožio. Mes lyginam savęs su kitu, atrodo, pas tą moterį gražesnis veidas, nosis, plaukai. Bet jeigu jos paklaustum, jis pasakytų, kad jai trūksta kažko tai. Grinai. Pavydėm ubogį, pavydėm vaikų, kad jos turi gerus gražius vyrų, pavydėm. Nu. Vyrai irgi visko pavydėjo, mašinos, telefono, gražios žmonos, viską. Jis turi gražią žmoną, bet atrodo kitą gražesnę. Pavydas. Tai pirma, ką meilė turim išmokti, jei turim kažką raminti, nepavydėti nieko. Ką kitas žmogus turi. Jeigu mes sulyginam žmogų, kad aš daugiau turiu, tada mes jį mylim, kaip ir priimam. Jeigu aš sulyginu, kad aš daugiau turiu užkalinti prie prabų, galvoju, viskas normalus, draugaukim. Draugaukim, draugaukim. Bet jeigu jis daugiau turės kažką, geresnė mašina, gražesnė žmona, išmintingesnis, įtakingesnis, stipresnis, va, gali atsivest pavydas ir meilės santykiai dingsta. Sutinkate? Tai pirma, kad turite mokytis ir aš, kad turim mokytis, tai niekam nieko nepavydėti. Nes mums tik atrodo, kad nu, jis daug turi, jam tam žmogui visai gali netrodyti, kad jis turi daug. Paklauskite milijonierių, ar jiems užtenka viskas, jis netrūksta pinigų. Kas įdomiausia, jiems trūksta pinigų. Nors atrodo, kad jų yra. Ne, jis visur įdėjęs. Visur sukas, jau kartais nepasiskolins, kartais vargšas daugiau duoda. Vat, man tenka bendrauti, jūs išlaikote visą mūsų bendruomenę, aš jums lenkiuosi, jūs padėjote visi, visiems projektais. Jūs paprasti žmonės, vat, jūs išlaikote. Jis išduoja. Labai sunku ten net prieiti kažkur, kažko paprašyti, net nesuprasi, jie nesidomi, jie galvoja, kad jie laimingi. Kol daina iki kančių, kai daina iki kančių, jie pradeda tada šokti. Vienas žmogus su žmona važiavo mašina. Ir jų mašina trenkėsi kitą mašiną. Ir trenkėsi tą pusę, kur sėdėjo žmona. Ir žmona papuolė į komą. Ją sulaužė. Vyras buvo labai turtingas. Reiškia, jis pradėjo šokti, gelbėti, viską žmonės supuolė. Paskambino greitai, policija atvažiavo greitoji, nuvežė ligoninę, tas žmogus. Pradėjo ieškoti geriausių gydytojų. Sako, viską atiduosiu dėl žmonos, kad aš ją myliu, kadangi tai myliu, aš viską dėl juos atiduosiu. Užsakė pervežį kitą didesnį ligoninę. Sukvietė konsiūlymą, reiškia, dar praskritino, reiškia, nuskritino, paskui vėliausiai ūsienį tą žmoną. Sako, sumokėsiu bet kokius pinigus. Va, jis skrido kartu su draugu. Ir žinot, gydo, jis viską laksto, gydo, jis sako, mes viską padarėm. Žmona atsigauna. Jis pradėjo verkti. Į draugą žiūri, pirmą kartą mato, reiškia, tą savo draugą turtingą žmogą, jis verkia. Paskui galiausiai jis nuėjo ten atsisėdo ir pradėjo melstis. Pradėjo melstis, reiškia. Į draugas labai nustebo. Nes tas buvo visiškai bedievis. Netikėjo, reiškia, dievų. Jis priėjo prie to draugo, kurio žmona, reiškia, palatoje gulėjo komos būsenoje ir sako, taigi tu, ką čia darai, tu netiki, ką tu čia iš vis darai, nu? Sako, aš viską jau padariau, aš taip myliu žmoną, reiškia, mane sunku ir Dievo prašyti, kad jie padėtų. Mane sunku ir negėda, daugiau nėra kam padėti. Aš prašau Dievo, kad jis padėtų. Vakar jis atėjo tokia būsena, reiškia. Ir jau niekas negali padėti, prašai Dievo. Tai va, meilė trukdo pavydas. Pavydas. Jeigu norim mylėti kažką, tai turi nepavydėti. Nepavydėti, ką žmogus beturėtų. Ūgį, sveikatą, kalbą, graciją tenais, turtus, vaikus, mašiną. Nes mes visi galim neturėti vaikų kažkas. Žiūrėkite, kažkas gali neturėti turtų, kažkas gali neturėti grožio.
Kažko galim neturėti, galim neištikėti, kažkas turi vyrą, aš galiu nevesti, reiškia, nėra žmonos, arba galiu įsiskirti, neturėti mes negalim. Pirma, kad meilė atsirastų, negalim pavydėti to, ką kiti turi, o mes neturim, arba kaip mums atrodo, mes mažiau turime, įsivaizduojate. Reiškia, šventraščiai sako, kad meilė snaudžia pas mus kiekvieną širdyje. Pas kiekvieną mūsų širdyje yra meilė. Pas kiekvieną, tik reikia ją pažadinti. Pas kiekvieną. Nėra gyvos būtybės, kad ten nebūtų meilės. Įsivaizduojate. Aš girdėjau vieną savo mokytojo paskaitą, kuris rašo, kaip reiškia į zoologijos sodą, reiškia į tigro aptvarą, įmėti šuniuką maršą. Kaip maistą. Atneši gyvą, šliaukštų. Nes ten veža gyvūnas, žinote, smėsėdis, plėšrūnas, tai dažniausiai nu, kažkur pripjaudus gyvulius kokius, reiškia, arklius tenais, dar kažką bus, žiūrint, kokia valstybė randasi, mėsosiems reikia. Visi plėšrūnai, tai prigimtis, mes negalim jiems uždrausti, reiškia, prigimtis. Tai įmėti gyvą šuniuką. Ir šuniuką, žinot, ką padarė? Šuniukas iš baimės pradėjo šokinėti ant vilkojų. Ir tas, žinot, tikrai žiūri. O šuniukas šoka aplink, iš baimės, žinot. Bet tikras pradėjo laižyti. Va. Ir šuniukas pribėgo prie jo prisiklodė. Tai tikro. Jo nepalėti, nesudraskė. Pražiūrėti ir žiūri, kaip šis nutimėti maistą ir vėl reikia maitinti. Dabar reikia ir šuniuką maitinti, ir tikrą maitinti. Nesuvalgė. Va, kaip reiškia, jis iš baimės šoko, ir iš ko, bet matot, tikro širdis, kaip sakant, susileido. Net ir tikro širdis susileido, kad nesudraskė. Nors jo prigimtis valgė, tai nori. Čia instinktai veikia, įsivaizduoja. Bet ten kažkas prabūdo. Širdie kažkokia meilė, gailestis. Net tikras nesudraskė to šuniuko. Va, kaip yra. Taigi, meilė negali būti egoizmo. Mūsų meilė beveik visada yra egoistinė. Reiškia, mes daugiau patys norim gauti, negu norim duoti. O čia yra didžiausia problema, jeigu mes norim patys gauti, neduodame, mes niekada nebus taip, kad mus kažkas mylėtų. Sveždojim. Jeigu norim, reiškia, kad mūsų mylėtų, mes turim patys duotą meilę. Kas ta meilė yra? Meilė yra tai, kad aš priimu kiekvieną, koks jis yra. Meilė, kad priimu kiekvieną, koks jis yra. Reikia suvokti, kad dvasiniam lygmenyje, dvasiniam, jeigu žiūrėti, mes visi tai. Tačiau, kai mes susiličiam su tą materiją, kai atėnam į tą materialų pasaulį, pačiai pradžioje, kai mes puolam iš dvasinio pasaulio, nebeturim asmeninių santykių su viešpačiu. Reiškia, mes nepasigraunam. Viešpats yra šaltinis, mes iš jo išėjom. Jis. Čia matot, yra elektra dega, tai čia šaltinio nėra. Šaltinis yra ten. Ignalino, ar iš Baltarusijos perkama, ar čia Elektrėnų, nežinau, iš kur atėna dabar elektra, ar vėjo elektra. Va šaltinis, čia tik galtinis produktas. Tai va, kai mes netenkam to šaltinio, mes atsidarėm vieni, čia viskas nebelieka, kas mus pagrautų, kas mums duotų. Ir mes blaškomės. Blaškomės kaip maži šunykščiai. Ir čia, kai nežinom, ką kokia mūsų paskirtis, mes neteisingai gyvename. Kai neteisingai gyvename, norime patenkinti, gauti tą pačią meilę, kas mes gaudome dvasinį pasaulį, mes ją neteisingai ieškame, neteisingai jūs maitinamės. Mes galvojame, kad meilė tai, žinote, seksas, kad meilė tai, nežinau, namas, meilė tai kompiuteris, matot, tai žaidimai, tai bendravimas, tai dar kažkas. Čia ne meilė. Čia dar ne meilė visiškai. Meilė, kai aš pats atsiduodu kažkam tai, paskui savo gyvenimą. Tai iš dvasinės plotmės mes visi esame tiri. Tikroji mūsų paskirtis svarba yra kiekvieną akimirką gyventi dėl kitų. Kiekvieną akimirką. Ir tai pagalvokime kiekvienas iš esančių mūsų, kiek mes tų akimirkų, minučių, valandų, dienų, savaičių, metų gyvename dėl kitų. Mes dažniausiai mąstome tik apie save. Apie save. Kaip man išgyventi, kaip man pasitenkinti, kaip skaniau pavalgyti, kaip įdomesnį filmą pažiūrėti, kaip čia nedaryti kažko, nes pavargęs, išklausyti, priimti, tai labai sudėtinga. Tai va, jeigu mes nemylime, tai ir mūsų niekas nemylės.
Ir tas, jeigu mes tokie egoistiniai, mes negalim iš viso, reiškia, jeigu mes netarnavim kitam, Dievo netarnavim, netarnavim kitam, mes negalim kito priimti. Mes rušiuojame, nes mes gyvename prote, o protas sako, ieškok naudos, ieškok naudos. Bet visi gyvena prote, visa žmonė gyvena prote. Reiškia, intelektas neveikia. Kiekvienas žmogus nori pasitenkinti, kad man būtų gerai, kad būčiau laimingas. Ir dabar išvedė teoriją, sako, pamilk save, pamilk save, pamilk save. Viskas gerai, taip, save turi priimti. Pamilk save, tai reiškia, aš priimu irgi save, nereiškia pretenzijų nei tėvams, nei vyrui, nei Dievui, nei Lietuvai, kad aš toks esu. Kaip mums atrodo, mūsų kurdysiam krašte, dar kažkur, reikia priimti save, va, ką priimti. O ne taip, kad aš turiu atsikovoti visur iš kitų. Priimti save, tai turiu gautis dėl to, kad mane pripažintų. Taip, reikia save priimti, koks jau esu. Bet mes norim aukščiau, negu mums kažkas priklauso tam gyvenime. Mes nepriimam save ir tams nepriimam kitų. Į nurašą. Kai pas mūsų galvo ir širdėje yra daug nešvarumo, mes tada kitose žmonėse irgi matom nešvarę širdį, daugybę nusižengimų, daugybę problemų. Mes kaip pamatom kitą žmogų nešvarų? Kadangi patys nešvarūs. Viskas, ką matom kitame, yra mumise. Ir dar daugiau, jeigu mes susėdam ant kitų ir matau kažką ten pastoviai kritikuoja, galvoja, durnas, arba ten apgaviukas, melagis, svagis, viskas eina pas mane. Aš pernebiu tas savybės pas save, įsivaizduoti, kad veikia įdomiai tiesnį. Mums reikia kiekvieną žmogų žiūrėti, kaip į dvasinę patikę. Mes turėtumėm iš vis šventai išsisako, jūs įsivaizduojate, kaip pasiekti tokį lygmenį, reiškia, suprasti. Jeigu mes nenorim, kas mūsų reiškia vadina gyvenimo geismas dažnai. O vyrai, kad geistų vyrų, labai retai. Aišku, yra atskira grupė, kurie geidžia. Vyrai vyrų ir moteris, kur moteris geidžia. Bet dažniausiai mes geidžiam priešingos lygmės. Kodėl mes geidžiam vyrai moterų, moteris vyrų, kadangi norim pasitenkinti. Dažniausiai visos šeimos, kurios yra sukuriamas, mes tik paskui per laiką išmokstam. Nori pasitenkinti, tai reiškia, aš noriu iš jos paimti, va, ką jinai turi. Ką jinai turi, ta moteris, bučinių jos, akių, švelnių žodžių, lytinių santykių, kūną čiupinėti, dar kažką daryti. Kadangi jinai man suteiks džiaugsmą. Va. Vaikai to nesupranta, ar tai vaikai užtat nori šuniuko, kačiuko. Kadangi kadiukas ir šuniukas taip suteiks džiaugsmą, glostys, smauks, vaikas žais, valdys, ką norės darys. Ir tėvai ir vaikai nesupranta, kad šiandien nuperka. Žmogų, kad jas formą arba šuns formą įduoda vaikų džiaugtis, jis dar nemato, jis nori jį kankinti, tenkintis, reiškia, piknaudžiauti. Jeigu Dievai išaiškintų, jeigu būtų sąmoningumas pas tėvus, vaikus, kad čia yra nelaiminga būtybė, kuri pakliuvo į šuns, kad jie skūnai dabar kenčia, turės gimti dar daug kartų, kad eitų iki žmogaus, vau, kad čia nėra ko tenkintis, būtų viskas gerai, bet mes norim pasitenkinti. Pririšam, vedžiojam, atik čia, šok, atneš, kult, dar, bėg. Priknaužiam, valdome. Va taip ir žmonių gyvenime. Mes nemylime nieko, nes jie nepaklūsta. Dažniausiai, kodėl mes nemylim savo artimo, kadangi neklauso manęs. Ne tėvai sako, neklausysi, nieko negausiu. O, tadukai viską paliksiu. O tau neduosi nieko. Neduosiu, tu negausi mūsų palikimą, mūsų ir pats. Va. Arba skirsto, va tas... Va, Elzytė geresnė, o Jonukas blogesnis. Ha? Kodėl Elzytė geresnė? Nes turi geresnių savybių. Neprieštaraujama. Aš labiau nemyliu. Įsivaizduoju, o jo nemyliu. Tai kaip tik jį reikėtų mylėti tą Jonuką, nes jis vargšas nuskriausias, jis neturi gerų charakterių savybių. Jis vagiliauja, jis nesitvarko, jis įsižiuoja. Lietas, suprasti, ką aš noriu. Jis taip jau yra apvoktas gyvenimo pagal karmą, pagal likimą, jis taip jau kenčia. Ir dar tėvai vis tiek nemylėjai savo su to durinio. Investuokim į tą. Dėl to visuose pasakos yra du broliai protingi, o trečias durnas. Bet pas tą trečią būna, tai yra širdis. Gera širdis. Va kaip yra. Tai, reiškia, mes turėtume mokėtis, kad nekiltų geismas ir mylėtumėm, reiškia, visų žiūrėti kaip į sielą, ne kaip į moterį, ne kaip į vyrą. Iš dvasinės pusės. Ir kai žinot, kad jaunoji gyvoji būtybė, tiek moterie, tiek vyrai, yra ta pati kibirkštėlė. Jis duokit, va, ta pati moteris supti vieną kitą gyvenimą jis į vyro kūną, o vyras supti gali įti moters kūną. Apsikeičia vaidmenimis. Tik šitą gyvenimą jūs vyrai ir moteris. Kitą gyvenimą neaišku,
kovės būsime. Išėsime iš tų kūnų, išėsim, normalus tos kūnas, jis mane išvarė jau. Jis duoti miršta jauni, 20, būna 30, 15, žūna, dar kažkokia lyga. Gera mašina dar turėtų važiuoti, bet ne, likimas patraukė. Ir kur tave vėl kiš, vėl neaišku. Tai jūs ne vyrai, ne moteris. Mes tik sąlygų netokie, nesuprantame, galvom, kad mes kūnai. Va, kokia problema. Taigi, jeigu norim pamilti kažką, tai reikia žiūrėti kaip į sielą. Suprast, kad pas kiekvieną gyvą žmogų yra tenais, reiškia, kaip rykštylė tokia pat dvasinė, kaip ir aš. Dvasinė planė, mes visi esam Dievo vaikai. Mes visi jo vaikai, įsivaizduojate. Ir dvasiniam pasaulyje irgi yra skirtingų lyčių, yra vyrai, moteris. Bet šiaip, jeigu žiūrėt dar aukštesnį lygmenį, mes sako, visi esame moteriškas prigimties. Kiekvienas, reiškia, aukščiausias Dievo asmuo, Krišna yra vyras. Mes visi kaip moteriškas prigimties. Ir jūs neturit gėdytis, kad jūs moteris, ar merginos, ar mamos, reiškia. Čia labai išaukštinti kūno formą. Pas mamą tik yra savybių. Pas yra tiek meilės, tik yra globos, tik yra sąmonė, kad nėra visus globoti. Tai yra šansas, reiškia, jums dar labiau viską pamilti, dar labiau priimti. Tai va, jeigu mes transformuotumėm savo sąmonę, suprastumėm, kad ten, kiekviename tame sėdė, reiškia, tokia pat gyva būtybė, tik jinai labai suvargo, prisidarė nuodėmė ir tada kenčia. Mes kad taip žiūrėtumėm. Pas mus turėtų atsirasti gailestis pirmiausiai. O čia yra Prabhupada iš įsienio klausės pas kitos. Taip, čia jis. Stupuoju, taip, jos šio pamatom. Tai pas jį buvo begalinis gailestis. Aš nežinau, šitame amžiuje reiškia gailestingesnės gyvos būtybės už šio Prabhupada. Kai jis viską turėjo, jis pasiekė ryšį su Dievu atgaivinu, tapo sanijasu, gyveno Radha Damodaro šventykloje, ten reikia nuvažiuoti ir pabūti, iš jos nesinori išeiti. Nes tokius vibracijas, žiūrėjau, tokius vibracijas, ten taip gera. Ten sėdė du baktai, kieme vienas reiškia dedant skautukus ant kaktos, tilakas pamirko į molį, o kitas su meridangai taip gražiai groja. Va, bažinus, aš kaip nuvažiuoju, einu į ten, į tą šventyklą. Jinai sena, reiškia, Dzivo Gosvamis pastatė, labai senai, reiškia, 500 metų, viena pirmųjų šventų, čia buvo jis, Rūpos Gosvamio, Sanatma Gosvamio, reiškia, sunėnas, labai sena. Jis ten 6 metus šio pavodą gyveno. Bet jam va, ir sulaukė 70 metų. Čia dabar ne vieno turbūt iš mūsų nėra 70 metų. Ne vieno, visi mes dar jauni. 70 metų irgi dar žmogus nesenas, bet kai žinai, kad iki 100 gali gyventi, 70 metų yra paskutinė riba. Jis sulaukė 70 metų, jis gyveno 100 vietų. Jeigu miršti, aš prašau, Vrindavane, gali grįžti dvasinį pasaulį. Bet jis prisimindamas dvasinio mokytojo nurodymą, kad turi važiuoti į vakarus ir paskleisti tą žinią, kad yra Dievas, kad žmonės nemirtingi, jis išplaukė į Ameriką. Mes dabar nuskrinam lėktuvo, aš irgi buvau Amerikoje, vau, užsibūstu skristi. 9 valandos, 10 valandų, žinot, visą dieną skrendi, sėdi tame lėktuve, vau, nubodu. Jis neskrido, nes neturėjo pinigų, jis plaukė krovinių laivų, žalodutų, 2 savaitės. Per 70 metų. Jis palieka ir plaukia į šalį, kur niekas jo nelaukia, jokių ryšių nėra, jokių, vat, kai dabar bendruomenė, kai dabar centras yra dabar, kuris dvasinis mokas atvažiuoja, va, yra jau baktai. Žino, tradicijas yra autorius, apsirengia, giesmės, programa, mes viską įsisavinom. Tai jis ten nuplaukė. Ir va, jis padarė mus tokiais, kokie mes dabar esame. Tai jis rūbais aprengė, jis tilgas uždėjo knygas, parašė, komentarus, sukūrė visą kultūrą. Jis mus gražino į dvasinį pasaulį. Niekas daugiau nebūtų, niekada gražinę, mes niekada ne vienas nebūtume čia sutikę. Va, kur gailestis. Visi norėdavo išvykti, kai pasėdėdavo narkomanai, dar kur nors jūs kiekvieną priimdavo, jis nematė ten, kad tas narkomanas dar kur nors. Jis matė, kad tai yra polusi siela, kuriai reikia duoti prasado, reiškia, kuo daugiau maisto, to šventų jis apsivalys, kad reikia išmokti šokti, dainuoti, reiškia, atkris visos kaukės, visi kompleksai. Žiūrėkit, kai mes pirmą kartą čia atėjom, kaip nedrasu, kaip baugu. Nors čia nevyksta nei čia girtų, nei čia išprivartaus, nei čia mušosi, nei pagrobs kažką, čia viskas ramu. Bet mum nedrasu. Reiškia, vibracijos net tos, mum neaišku. Reikia, jūs iš vis turite išmokti per gyvenimą, nieko nebijoti. Kur bent, net jeigu naisi į tą vietą, ar nutemus, ar pagrūsit, kur šaukiai jūs turite nepasimest, nebijoti.
suprasti, kad žmonės ten pakliuvo į kūną, neišmanimų kūną. O mes taip kompleksuojame. Jeigu kažkur bijome eiti, kompleksuojame jau ir čia į šventą vietą, ar į bažnyčią bijote, nedrasu. Reiškia, reikia valyti sąmonę, širdį trinti. Neturi tokios būti jokios baimės, juk jūs neinat vokti, neinat kažko nužudyti. Jūs neinat, ieškodami meilės, vakas įdomiausia. Tai va, mes turime mokytis pasižiūrėti kiekvieną gyvą būtybę, kad ten yra super sala. Ir siela. Pakliuvo ten žmogus. Mes po šito gyvenimo vėl einame kažkokį kūną. Ir kokį kūną eini, tas kūnas paveikia, kad tu nebesusigaudai, kas esi. O prie tam gyvenime kažkas iš jūsų buvo vyrais. Bet šiam gyvenime gavo moterų kūną. Ir moteris, kuris sako, bus taip! Vyras buvo. O vyras, kuris sako, aš dabar neįsiu, bijau, va, palauk, kaip nors. Buvo moterim. Sido tą prigimtį atsinešė ir jaučiasi, kad charakteris moteris tvirtas. Sutiko tokių moterų. Ir vyras sutinkis, sako, pati nuvežk vaikus, aš bijau kelias lindus, dabar avariją padarysiu. Kaip nors pati, buvo moterim. Pakliuvo į kūną vyro ir viskas nebegali. Ne, jinai nebetpažįsta, nežino, kad buvo vyro ar moterį. Kiti gali pasakyti, kartais pats žmogus supranta. Bet gali pakliūti ir, kaip sakiau, tikro kūną. Gali žuvies kūną pakliūti. Į gandro kūną. Tas reiks skraidyti į Afriką ir atgalbėti. Pavasarį rudenį. 3 mėnesius čia atostogų ir vėl. Įsivaizduoju. Va, visi, kas mėgiai yra, kurie skraido, tai snardo, agrobatė, kurie negali būti, jie skraidys, kai gyvenime. Va, bus tokiais, va, visokiais. Nes jis prisirišo prie to. Įsivaizduoti ir vėl gražinti sąmonę, įdaiti iki žmogaus labai daug. Taip, va, žmogui yra didžiausias tas įdėtas, reiškia, meilės impulsas. Va, jaunai jie skirsto, reiškia, jie labai riboti, va, jų sąmonę. O mes turėtume mūsų sąmonę tokia turėtų būti, visus apimti. Ne tik žmonės net mylėti, bet ir juos mylėti, tuos gyvūnus. Tai va, jeigu norime vystyti savo meilę, tai turime į moterį žiūrėti ne kaip į moteris, kaip į gyvą būtybę, kaip į sielą, kaip į dvasinę būtybę, kuri laikina yra tam kūne, kuri turi kažkokius trūkumus. Moteris į vyrus irgi turi žiūrėti, kaip ne, kad čia vyras mano, ne mano, bet žiūrėti kaip į sielą. Tada mes apsaugoti nuo geismo, apsaugoti nuo puolimo, tada pas mus vystosi meilė. Va, kaip yra. Taigi, šventraščiai sako, mums reikia mokytis, norim kitą pamilti, žmogui reikia mokytis priimti Dievą visose situacijose. Dievas pasireiškia per įvairias situacijas. Ateina moteris viena į teismą ir ateina apie vyrą. Teisėjui sako, aš 3 metus, sako, kiekvieną dieną šaukiu ant jo, jis nieko nesikeičia. Nieko dėl manęs nepadaro, sako, 3 metus. Šaukiu ir šaukiu, kiekvieną dieną, kiekvieną minutę. Tai jis sako, čia didelis problemas. Ateik, sako, aš tai nabausiu vyrui. 3 metus, jis šaukia, reiškia, tu nesikeiti. Kodėl nesikeiti? Kodėl toks blogas? Jis sako, aš per 3 metus net negaliu išklausyti jos. Kiek jis dar turi savyje? Sako, jis vis neišsikalba. Jis šaukia. Jie atrodo, kad... Ir jisai neišklaus, bet jis ir išklauso kaip tik, jinai tiek savyje turi pykčių, viskai savyje suvalgo. Suvalgo kaip. Va, tai mūsų gyvenime, mes turime mokytis, reiškia, priimti įvairias situacijas, kokios jos yra. Atvažiavau čia, gal kamštis, nekiek nebijoti, nepykti, kamštis buvo. Galim net nerasti čia atvažiuoti šitą vietą. Čia aš išrinį, čia į kurį yra kį. Čia yra kį. Gauri primanandė. Gal čia neradot net kur mašinos pasistatyti, matot? Bet vis tiek Vilniuje rasite kur pasistatyti. Gal čia neradote kažkur tai. Įsivaizduoti. Čia šitoje vietoje. Jūs gal matokį narį, jeigu jūs kišite ne apačią turbūt. Va čia sunku. Va čia jau meilė, vienas padeda kitam. Čia dvasiniai broliai. Va. Vieno mokytojo mokiniai. Tai, žiūrėkit situaciją šiandien. Jeigu nerado, čia pat neprivažiuosim, reikia mašiną stotyti toliau. Kažkas čia sakė, iš matodžių pastatė mašiną prie operos baleto. Vis tik yra vietos, matot, net prie operos baleto teatro. Galima šeškiniai pastatyti, rasite, jeigu čia nerasite. Galima net kažkur, nežinau, palikti lentvarį.
Vietos visada yra. Taip, galima lentvarį nuvaryti, bet nežinau, kas čia dar iki Ukmergės. Visada bus vietos, jūs nepykite dėl tų situacijų, dėl žmonių, atmero, čia situacijos patikrina, kiek yra meilės. Visą gyvenimą, nuo ryto iki vakaro ir per visą naktį mus moko. Tam aukščiausias moko, kad mes turėtume begalinę kantrybę. Be galo, man kantrybė yra, be galo. Begalinį nuolankumą. Reiškia, kaip bevyktų, aš nešuko, nieko nekeliu balsų. Begalinį gailestį. Kad ne tai, kad jau tam padėjau, kitam nepadedu. Įsivaizduojate, kaip. Viską, nes Viešpats, Viešpats turi daug tų savybių ir jo be galo. Mes ribotai, bet mes ribotai irgi be galo galim padaryti. Tuo ir dviejim. Va, tai reikia mokytis priimti situacijas. Vaikas apvirto, vyras pavėlavo prieiti, ten nežinau. Dar atlyginimų neišmokėjo, susirgau, visgi susirgat. Ir ką padarysi, kai susirgi? Turi sėdėti arba gulėti. Nieko tu nepadarysi, kai temperatūra užkyla, arba labai pilvas suskaudo, arba net dantys suskaudo. Ir ką tu darysi? Turi laukti. Galiant kuo nori keikti, šaukti, nieko neišeisi. Tai va visus tos situacijos, mes turim mokytis tas situacijas priimti, kad keistųsi mūsų charakteris. Kai keičiasi mūsų charakteris, kai mūsų širdies yra vis daugiau meilės, mes suprantame, kad Dievas tai moko. O kaip užsigrūdinti? Yra toks plienas, kuris vadinamas Damasko plienu. Jis nukaltas iš virbų, virbai tai reiškia strypai. Paima strypus, reiškia įsikaitina, susuka ir kala. Kala daug kartų. Ko gaunasi jo ašmenis kažkokio, kardo peilių. Paskui man nekišna. Jis duodų plėnų neskauda, žiūrėkit, į vandenį įkaitino, į dar vandenį kišo. Dar kartą įkaitina, vėl kitai perplaka. Ir vėl, taip septynis kartus kaitina ir kalo. Kaitina ir kalo susukamotų. Bet paskui su tom kardo peiliu, tai per akmenį gali, keurai perės, kaip sviestas. Jis nesudaužys ašmenis, jis taip užgrūdino. Tai va mes, jeigu kažkokia situacija mus išveda, nepriima kažkokio žmogaus, kuris apšaukė, padėjo dar kažkur, pas mus blogai. Aš dabar leidausi iš Izraelio, ne, Izraelio atėjau į oro uostą, reikėjo praeiti pas kontrolę. Čia dvėlės stovi, čia pilna. Ir dienu žiūriu, ateina į būtelę trečias pareigūnas, reiškia, pareigūnai atsisėdo, čia visiškai nieko nėra, trečiai vėl, žinau, dar atvertą, aš einu. Atsistojau laukiu, jinai dar nepriminėjo, reiškia, jinai rodo man ateik, bet reikia stovėjo žmogelis, bukt, užbėgo, aš galvoju, jam jis irgi pirmas stovė, bet jau dar čia užinti, jis ne iš tos eilės užėjo, nu, jis turėtų į savo eilėjį, ne, teisingai, nu, ar taip, jis iš čia laukia, nu, jam, jis ten jau žmogus stovė, jis tik turi palauk, kol tas žmogus pastrauks ir eis jis, o čia mano eilė. Aš irgi atėjau vienas laukiu, pats pirmas irgi dabar, jis nupėgau. Aš jau pradėjau šaukti. Jis suko, sakau, jis suko kažką ten man rodo. Jis suko, Ananta, ką tu dabar čia dabar? Ką tu čia dabar, koks skirtumas? Nu, tau 2-3 valandas reikės ten laukti. Nu, kur tu čia dabar? Kur čia dabar nutempė, reiškia, tos gumos? Jis duoja, pradėsiu aiškinti svetimoj šaly, su to šalais piliečių, kodėl jis atėjo, reiškia, tą eilę atsistojo. Va, matot, kiek dar pasirodo. Yra mėšlo, o taip jisai pagauni. Čia pamokos. Bet paskui pradėti kiekvieną, matot, juk santykiai gali, pasiūs, oi, atsiprašau, mes draugau iš kartu, jis tu viskas gerai, nu, tai kalbos net nemokam. Atsirado, reiškia, tai yra širdis, jis mane pamilo iš kartu ir aš manau, aš kaip pasikeičiau, tą pačią kimrį pradėjau atsiprašyti, nes tu, ką aš šiandien darau, nu, tu vainas tas pirmas, kas čia pasikeitė. Jis, reiškia, iš manęs nebeišėina prievartą, jis sušilo, jis šypsosi viskas. Paskui nuėjom, sudžiai šitam kažkur jom į vidų, dar 3 kartus jį mačiau. Jis duodė taip suvedė. Jis duodė, jeigu susipykčiau dabar, 3 kartus matyčiau nepykant, jis mane nervintų. 3 kartus! Tu gali ten parvažiuoti reiškia, visiškai, nežinau, sužalotas, psichiškai, dvasiškai, piktas, nuo tų parsivežti, matau, 3 kartus atvedė darį, man parodė. Kaip tyčia, visiškai kažkur lindau į tuoletę atėjo, dar kažkur, dar tas pašnukus. Ir va, sveikinis viskas, jau nepažįstamas. Bet kadangi jau meilės santykiai atsirado, aš nebereiškiu jam pretenzijų.
Matot, kaip nepriėmė vardą, dangi lyg tai pažydė kažką. O ką pažydė? Nieko iš esmės, tik tai, kad užėjo aukščiau už nosies. Na, taip mes mokomės, reiškia mylėti. Tai va, mylėti nėra taip paprasta. Iš kur išmokti mylėti? Kas mums gali išmokyti mylėti? O ta kiekviena. Reiškia, norint išmokti mylėti, mano dvasinis mokytojas sako, visi šventraščiai sako, reikia rasti asmenybę ar asmenybės, kurios jau moka mylėti. Spratkai? O jie mums neišės, mums reikia ieškoti asmenybę, kuri jau moka mylėti. Reiškia, asmenybė, kuri mūsų nenuteisė, kuri mus priima su vis, koks aš jau esu. Net iš pragaro grįžau, net ir milijardų žmonių nužau, mane priima, atleidžia, nenuteisė. Net jeigu bara, širdien yra priešiškumo, bara, kadangi reikia barinti. Tai žmogus nesitaisys. Mokytojus sėdė, reiškia, mokoj. Ir vaikai tik užmauja, ten jau saugia, duodasi, reiškia, čia rytų kraštuose. Viskas, neklaus, mokytojus, prašau, sako, tylos, neklausiu. Ir vienas ten toks, tai mokytojus, sako, stok, aš to dabar galvą nukirsiu, vaikas, galvus, aišku, nekirs, bet kartais reikia apšaukti. Kartais neįmė sutramti, kaip jis stop ženklą padaryti, nes žmogus nesustoja. Tai mums reikia ieškoti tų, kurie savyje, norint meilės, kad turėtumėm, kurie jau savyje turi. Čia kaip amatas. Jeigu jūs jau mokėtis dizaino, jūs mokėt tas, kas moko dizaino. Pabandykit statybininko parašyti, kad jis dizaino ir darbą išmokti. Negi tai statybas, dabar kur nors nusineškit kompiuterį, pinigų nusineškit kokį 10 000, jeigu sumokėsiu, jeigu šiandien pamokysi, kokį nors reiškia paveiksliuką sukurti. O, dizainą padaryti, plakatų. Va, galit mūsų pinigais, va. Su pinigais, kai tu, va, aš galiu pamokyti pamūryti. Va, bet šito ne. Na, kai tu pats dizainą ir paprašykit, reiškia, reikia pamūryti, va. Čia mums dabar reikia sutvarkyti, sakyt, va, galiu pamokyti, va. Pas dainininką, na, kad paprašykit, kad pamokytų šokti. Sakyt, ne, aš balsą turiu, ten jis, va. Netvirkščiai, na, kad kuris šoka, sakyt, neturiu. Matot kaip? Kažkas jūs kažko gyvenimą mokė. Kažkas mokė. Mokė vienų dalykų, kitų, kurių jūs dabar turite specialybę. Ir jeigu mokė, jūs klausėtės, ten 4 metus, 6, jeigu kažkas turi, reiškia, magistro diplomą, arba patys į praktiką atėjot, jūs mokė mokytojai. Surbo mokytojai. Nėra, kad pats taip išmoktum. Net kaip tu nori, gal tave išmokys vairuoti, matyt, bet tu nežinosi ženklų, prisidarysi visko, visko, su mašinė nepavairuosi. Mes lankom visi vairavimo kursus. Nu, pirma teorija, paskui praktika, paskui laikinė egzaminą. Matote, mes priimam kaip normą. Ir paskui mokam važiuoti. Kažkiek. Mes darom avarijas. Tai kažkiek, nesam profesionalai, vienas ar kitas įvažiuoja. Būna problemų. Jis turi mokyti. Taip ir su meilė yra meilės mokytojai. Tai meilės mokytojai, tai dvasiniai mokytojai. Kurie realizavo, kiekvienas žiūri kaip ne į žmogų, žiūri kaip į dvasinę būtybę. O mes čia visi skirtingos samoningumo. O toks, tokios ribos, yra mūsų žirklės. Skirtingos. Tai yra natūralu. Nes vieni anksčiau ateinam, tai vėliau ateinam tą žemę, vieni buvom vienoje aplinkoje, kiti kitur. Mes čia susirinkam iš 3 pasaulių. Vieni iš rojinių planetų nusileidžiam, kiti žemiečiai. O ateinam net iš demoniško sistemos su vienu tikslu, kad kitiems būtų blogiau. Yra tokių žmonių grupė, kad kažką man gerai, kai kam blogai. Ir taip sarkastiškai, demoniškai juokiasi. Man gerai, kai jums blogai. Man sako, duok tai žmonai, duok, dar daugiau duok. Jis jaučia pasitenkinimą, čia jau skonis. Jeigu iš ten ateina žmogus, sako, man gerai, kai jums gerai. Ar rado daug žmonių, tokių matėt, kuris sakytų, man gera, kai jums gerai, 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 kuris viską atiduotų, labai nedaug. Mes dažniausiai apsiribuojame, kad man pavalgyti, man. Paskui kartais žmonai dar, vaikams, sveikams. Biškį sąmonė praplatėja, mes jau pradedam rūpinti šeimą. Ir tai viduje nepriimam ginčiamis. Bet pasižiūrėkite kiekvienas į savo gyvenimą, jūs nesusiginčiot su žmona, vyru, vaikais, kur nuomonė skiriasi. Ir kiek dar matom vienas pas kitą šeimoje trūkumų. Ir taip šlifuojamės gyvenime. Gerai, jeigu mes santykiai neįsiskiria taip, kad mes, aš gyvenu taip, o žmona taip tegu gyvena, lyg tai šeimoje, bet nėra šeimos. Širdis tai ne kartu, aš nežinau jos interesų, jis mano nežino interesų. Sugyvenam lyg tai, bet tai ne šeima, nėra meilės. Pavadimas yra
oficialiai, formaliai, išoriškai lyg tai yra, bet vidaus nėra, gelmių nėra, vakas pavojus. Tai mums reikia sąmonė, vat, aš žmona, aš vyras, vaikai, paskui tėvai, broliai, pusbroliai, seserys, kaimynai. Paskui dais iki to, kad nebus skirtumo, kuris nuvažiuos į kokią pasaulio šalį, jis juodaodis, geltonodis, baltoodis, raudonodis. Jūs jausite, kad jis labai mylimas jums. Aš ir zėdau, kaip dabar buvau, nu tokie ten žmonės, tokie baktai, žinote, kaip priima. Visiškai nepažįstama, aš pirmą kartą važiavau, tu atvažiuoji, tai pasitinti, ką gali sinamą, suvalgyti tą. Rūbus įsiskalbė net randys sulankuotus, padėtus, reiškia, ant lovytės. Viską, bilietus nuperka, nu žmonės irgi vargingai gyvena, nėra taip, čia kažkas gyvena galbūt, bet aš buvau. Taip paprastai, kaip ir mes. Jokio savanaudiškumo, absoliučiai tik tarnystė. Kas veikia sąmonė, iš tik pasikeitęs, tik išvalė širdį žmogus, ne vienas žmogus. Vau, wow, tas taip mokasi, norisi pačiam tai padaryti, kai kažkas atvažiuoja irgi svečius. Nepažįstamas. Tai mokasi, mokasi, priimti. Tai mums reikia dvasinio mokytojo. Dvasinis mokytojas visą priima. Ką tu jo padarytum, kas tu ten bebūtum, visas neprakeiks. Reiškia, nes jis supras, kodėl tu puoli, kodėl tu kritai, kas tu jame sudarė. Jis dar paglubos, duos tą, nu, tikrą meilį. Man kaip šventai šį sako. Viena istorija. Viena istorija. Apie reiškia, kopranugarį. Reiškia, apie kopranugarį. Ir kas čia toks? Ir mula. Reiškia. Mula tai šventikas, žinote. Jis keliavo per dykumą. Per dykumą. Anksčiau reikia žmonės keliaudavo kopranugariais. Kopranugariai buvo vadinami dykumų laivai. Kopranugaris per dieną praeina 20-30 km. Per dieną. Keliaudavo kartais, vat, kad pereiti per reiškia, tas judėjus dykumas, Saharos dykumas, Afrika, kitur, kokį mėnesį, 3 savaitės, kad perinti iš vienos šalies į kitą. Sako, normalus karavanas būdavo iš 1000 kopranugarių. Ant 1000 kopranugarių, kad 1000 kopranugarių eidavo, reikėdavo 1000 kopranugarių su maistu. Va. Kad kopranugarių reiškia eitų su maistu, kad eitų tas 1000 su kopranugarių, dar reikdavo 1000 kopranugarių su vandeniu. 1000 kopranugarių eitų dar su vandeniu, su maistu ir su prekėmis, reikdavo 1000 kopranugarių susirgymų, kad niekas neužpuldavo. Ir taip susikurdavo, reiškia, sudarydavo karavanas, kažkokiu 4-5 tūkstančių kopranugarių. O jie keliaudavo per dykumą, gali suvokti. Tai nepaprasta alinti kelionė. Ten neždavo jie milijardą dolerį įsivertinant prekių. Tų laikų, reiškia, kvalintų imdavo. Kaip jau pervežo su laivais darbonus, jeigu žiūrė tą valiutą, viską. Milijonai ir milijardai prekių. Tais laikais tai toks įkainis. Va tai vieną kartą mula. Ta šventikas atsisuka į tą kopranugarį ir sako, cituoju, reiškia, sako kopranugarį, pasakyk, kodėl aš eidamas per gyvenimą, reiškia, dažnai klumpu, krentu. Jūs esat kritę, užkliūnat kažkur bumt. Esat, ne bum pasidarė. Negalbu kaip maži. Bet ir dėlį, kartais slidu, kartais kažkur užkliūnė, ne. Esat apvirti, ar visi esat apvirti, žinot, ką reiškia virsti. Apvirsti, čia ne taip, kad gyvenime virsti, reiškia, bet kad fiziškai virsti. Tai va ir tas, reiškia, mula sako tam, kopranugariui, sako, kur einu, reiškia, aš pastoju virstu. Ten nugaros, tai užkliūna kažkur, reiškia, virstu, reiškia. Kaip čia dabar sako, yra, reiškia. Sako, ir nesvarbu, ar tai lygus kelias, ar duobėtas, reiškia, virstu. Kaip yra, kad, niekart sako, nemačiau, atsiprašau, kad kopranugariai virstu. Kad kopranugariai užkliūtų, kažkur virstu. Ar esat matę, kad koks karvyti, karėje, kad virstu. Eina keli, bumt ant šono. Arklys, kada eina, tukšpas, nu, virstu. O žmonės virsta. Va, nematė turbūt. Šuo, kad būtų taip, eina už kūną, kur bumt ant nosės. Virsta žmonės, kas įdomiausi. Už kūną, va. Tai kaip čia yra? Ir kopranugaris sako, pirmiausiai, reiškia,
aš nemirstu, kadangi aš aukštas. Sako, aš matau pradžios kelią ir galą, taip aš aukštai matau ir matau viską, reiškia, aš jau keletą įsidėmiu ir matau, kur eiti. Vienas dalykas. Sako, antra, reiškia, aš žiūriu, sako, į pasaulį, nu, visai kitokių žvilgsnių, apribu viską, sako, viską. Aš jaučiu, sako, kiekvieną gyvą būtybę, kur aš einu ir koks tikslas, kur aš turiu eiti. Aš žinau, tikslą, kad aš turiu krovinį nešti. Mes dažniausiai nežinom, kokį krovinį nešti kiekvieną dieną. Mes nežinom nesąmonės visokios. Mes, mūsų kliūtis yra žmonės, yra situacijos. Mes klumpam. Dar daugiau, sako. Tu reiškia, tu kaip žmogus, sako, matai tik tai, kas tau gerai, kas blogai, nieko nepriimi. Reiškia, tu pats atjungęs tą protą, vat kaunėsi savo prote. Aš paprantu, gali, sako, vykdau pareigą. Man reikia nešti, aš nešu. Visą gyvenimą nešu. Tai mes turim būti kaip kupranugariai nešti savo naštą, kurį ant mūsų pečių užkrauta. Tos pareigos, ką aš skaičiau, čia, va, tu išlokai. Pareigos, parašyta. Todėl iš šventraščių žmogus privalo sužinoti, kas sudaro jo pareigą. Ir kas nėra jo pareiga. Tai va, mes turim būti vyrai, jeigu vyrai. Žmonos, jeigu žmonos, tėvai, jeigu tėvai, vaikai, jeigu vaikai. Darbdavys, jeigu darbdavys, darbuotojas, jeigu darbuotojas, dizaineris, jeigu dizaineris, pareigas vykdyti. A mes galvojame, kad į tą pasaulį ateinam, nu, kaip pasidžiaugti. Net knygos išleistos, reiškia, teorijos, dabar mokyklų pirma, aš skaičiau, reiškia, mokame džiaugtis gyvenimu. Kaip uždėti pinigų, kaip dar, kaip čia, reiškia, pramogauti, dar kur nors, kaip laisvalaikį pralesti. Nėra iš visų tokių žodžių, kaip laisvalaikis. Žiūrėkit, laisvas laikas. Laisvalaikis iš dviejų žodžių susideda, sudurtinis žodis. Laisvas laikas. Nežinau, ar jūs turite laisvą laiką? Jeigu turim laisvą laiką, reiškia, aš degraduoju. Degradacija. Reiškia, mano sąmonės smūgus, aš neįsivaduosiu, nes gyvenimo prasme yra sugrįžti pas Dievą į tą ramybę. Čia, kai mes gyvename kundha, nerimo pasaulyje. Čia nei minutės aplinkui mūsų nėra ramybės. Jūs ramybę galite rasti tik šventoje vietoje, tirtkoje. O čia dabar atėjote. Kur kirtanas šventie vardai, kur dievybės, kur brahmanai, kur šventrašiai, kur dvasinis mokytojas, ten yra ramybė. Kitur nėra ramybės. Dvasinis pasaulis yra čia. Jeigu mes nesugebame jau čia padaryti savo gyvenimo kaip dvasinio pasaulio, ten kažkur nebus jo. Nėra, jūs galite apyti visą pasaulį. Nerasit tos ramybės, visur yra vibracijos. Šitam materialiam pasaulis jis sudarytas iš tokių kančių, reiškia, priemaišų. Visi bijo gimti, visi bijo sirgti, visi bijo senti, visi bijo mirti. Kuo tapsite vyresni, jeigu nepakeisite sąmonės, tuo labiau pas jūs atys baimė. Kol esate jauni, dabar griebkite. Kuo vyresniais tapsite, vis labiau neramiau darysis jums, įsivaizduojate. Vis labiau bijosite, kad kažkas neatsitiktų. Kad darbo netekčiau, nes negali persikvalifikuoti. Kad sveika gal nebedėtų įstrigti, kad vėžys neteitų. Vėžys gali ateiti. Toksai suvalgyti, ateina. Oi, kiek gali, nežinau, vyras palikti. Nauja moteris įsimylėti, nes aš jau sena, man jau 30 metų. Reiškia, taip, aš jau 50 metų. Kartai sako vyras, man jau sena, 30 metų. Ne 30 metų kartu gyvena, bet 30 sulaukia. Aš nekalbu apie 50. Sako, visai su senute gyvenu. Čia tik antras gyvenimas prasideda, reiškia, o kažkam senutė atrodo tokia sąmonė. Suvaizduoti pasidaro nesaugu. Vaikai gal nelankys, o gal vaikų šis nebuvo. O gal neištikėjo, o gal nevedžio. Ką daryti, įsivaizduoju, tu baimė vis daugėja. Ir kai pas man yra baimė, aš kitur matau irgi tą baimę. Man nebėra su ko šnekėtis, aš nieko nepastikau. Jeigu turi dar kompleksus, kam aš atversiu savo širdį? Iš vis patys jaučiate turbūt, kad nėra kam atverti širdies. Pasakyti, kad aš bijau, kad to noriu, kad nesigaunu. Kad mane priimtų kaip vargšį, kad mane pavostų, kad mane nuramintų. Mes neturim kam įsakyti. Žmonės eina už to, tai įsisako, kur aludariuose. Nu, pas aludariuose, aiškia, alu geria. Aludariuose. Ir paskui įsisako. Va. Akis tokios. Pasaulį nebet pažįsti, gali kalbėti vienas, gali kalbėti. Dar atneš. O taip va. Ir pasaulis jau tą uždangą tokį uždaro, dirbtinę. Ir tu išsišneki. Gal vienas vat galvo uždės, šnekėtis. Šnekėsiu. Ir jis sakai. Va, gali išėti į gatvę šūkauti. Va. Vakar einu į Kauną, reiškia, žmogus eina girta šūkauti. Tai va, vienas. Viskas, jis kelbė tiesą. Įdomu gyventi, girtas, nes girtas, atjungės. Kažkas uosto.
Narkotai patraukia irgi akį, ten ir viskas. Bando apsiumti. Kažkas, kaip skirkiau, skraido, kažkas šokinė iš parašiutų, kažkas nardo, kažkas bėgioja, kažkas kažką daro su savim, nes ten neramu. Jis niekam nereikalingas. Kai tik paliksite šitą kūną, jis iš kartų užmirš. Ačiūkime. Viskas. Kai gyvos būtybės nebėra, nieko nebėra. Ir visi mūsų darbai, net jeigu mes norėtumėm savo šlovetą gyventi, mes jūs negausime, nes jau nebegirdėsime. Žmonės stato patinklus, man tokia kvailystė. Tiek priminkų pastato, turėtų Dievas statyti visur, visuose aikščiuose turėtų, reiškia, viešpatės formas turėtų, kad žmonės eitų ir lenktųsi. Bet tie jau senai kažkur įsikūnėja, kam paminklus statom, jau jų nebėra. Jie buvo, aišku, kai mums atrodo, tik pavyzdžiai kažkokie, tai, bet tai materialiai. Kažką nušuovė ten, jisai toks didelis, ar kažką parašė, kažkoks rašytojas. Mes jų šlovinam, tik po įsikvėpėm, bet čia tuščia, jos nebėra. Žmogų reikia mylėti, kai jis gyvas yra. Priimti, kai jis gyvas yra. Gyvai, va tada reikia sielai bendravimo, kai išeina viskas. Mes tik galim melstis, kad nepakliūtų į pragarą. Kad tik į pragarą nepakliūtų. Ir viskas. Ir dar viena įdomi istorija, kaip nugalėti, reiškia, kaip gauti tą meilę. Va. Kaip meilę gauti. Žaiši, šiandien tai, gaura sundar. Ky, šilo pada, ky, gaura primanandė. Gal apie Būdą papasakosiu. Žiūrėk, kaip Būdą pasakoju. Kelis pasakojimus dabar pasakosiu ir viskas baigsiu. Būdą. Tai viešpats Būdą, jis atėjo iš tą pasaulį, norėdamas žmonės atpratinti valgyti mėsą. Praktiškai, kaip ten pasakysim, at Indijoje buvo daugiausiai žudoma, reiškia, tų gyvūnų. Tai čia Būdą atėjo prieš 2500 metų, anksčiau negu Kristus. Ačiū irgi skelbti meilės tos formos. Budizmas, reiškia, nėra dievo. Aš pats galiu tapti būdą, tai reiškia, tapti geresnis, tapti įsivadavęs. Nes žmonės tai buvo paklydę visiškai. Taigi, vienas, reiškia, vargšas valstietis laukia tos dienos, jis girdėjo, kad jo pinigai savo aikšto būdą su savo mokiniais, jis skelbė tą tikėjimą ahimsą, ne prievartą, reiškia, ne vienai gyvai būtybė. Jis girdėjo. Jis kiekvieną dieną svajojo, kaip aš galiu pasikviesti Būdą, kaip galiu, reiškia, gauti tą malonę, kaip galiu jį pamaloninti, kaip galiu jį pavaišinti. Nes jeigu vaišinti kažką, tai gauni daug malonės. Mes vakar buvom Namahata, namo šventų vardų, kaip ir turkus, reiškia, pas Nardą prabuvo čia į Parvati. Jie tiek sakė, va, aš jį paruošė, kad tris daugiau būčius pamaitino. Va. Tai jie atidavė širdį, reiškia, kažką gyvėties ir vaišinį yra didžiausia malonė namai pašventinti. Vat kažkas, jeigu turite šeimas, išmokit kviesti kažką, tai pavaišinti. Galite mane pakeisti, aš atėjusiu pavaišinti. Kada nors, jukaujat. Tai va, jūs nebijokite kviesti kažką, tai. Vat jūs pažinkit su kažkuo iš čia. Arba naikit, kaip kiti daro, Narva daro. Namahatas prabu. Daro Raviločinas, su žmona Namahatas. Čia pasikvėdyti, jeigu esi šeimo žmogus, turi kažką vaišinti, ne taip savo gyventi. Gal kartais negalim giminaičių pavaišinti, kadangi jie materialus nesupras, kritikuoja, žinot, sakys, kokias čia lubas, kokia sofa, o dar šunį turi, dar kažką, biednai gyvena, arba, o, gerai gyvena, gal gali pinigų duoti. Va, mes iš karto svarstome, kokia nauda. Bet jeigu iš tyros širdies kvieti baktus, va, baktus, tai jie atneša meilę. Atneša draugystę. Va, tai tokia vakar buvo draugystė. Pas Nardą prabu ir Parvati, jau ne pirmą kartą daro Namahatą. Aišku, ne tokia salė, ten ne tiek ateitų, jeigu mes oficialiai paskelbtumėm. Bet vakar irgi buvo gal 20 ar 2 žmonės, ar 3, ar 4, nežinau, tai kaip į būtą nedaug. Bet jų būtas vaguminis. Gali sienos prasidėti, aš manau, kad pas jūs 100 sueitų. Jūs netikit, bet aš net nebejoju, kad pas jūs 100 sueitų. Galim taip padaryti eksperimentą. Padėsim skelbimą. Tikrai susirinkti, vadysi, tils, ramiai tils, jeigu taip žiūrėtų. Tai va, tai taip tas valstietis galvojo, kaip pavaišinti Būdą. Būdą ir ką jis padarė, reiškia. Jis vieną kartą ryte atėjo pas Būdą ir tuo metu Būdą guliojo po banjano medžio ankstus rytas ir sako, Būdą, sako, aš tiek galvoju, tiek laukiu, sako, labai noriu, kad tu ateitum aplankytum mūsų namus, pašventintum tuos namus, sako, aš paruošiu maisto ir kviečiu tave atėjai, būk geras pyk. Bet atėjusiu, sako, pabėdavau, pabėdavau. Einu ruošti. Ir
Už valandos atvažiuoja karalius su vežėju, sako, Buda. Sako, žinau, kad eini per mano kraštą, sako, legendos, todėl aš labai noriu tave pavaišinti. Būk geras, ateik pas mane prie durų. Ir Buda sako, ateičiau, mielu noru, bet sako, aš prižadėjau vargšui. Sako, jeigu nenueisiu, labai nuvilsiu. Bet sako, pas tave ateis mano mokiniai, va, kokie ateis. Va, aš einu pas valstyti, o tie visi mokiniai va čia, ateis pas tave. Karalius sako, nu, nėra reiškia tavęs, tai tegu ateina mokiniai. Jeigu pas valstyti, tiek nueitų mokiniai, nepavalgintų. Valstytis, matot, vieną būdą gali pamaitinti to, o karalius gali pamaitinti visus. Va, tai pasiskirsti. Ir va, būda nueina pas tą valstyti. Va, pas tą valstyti. Aš noriu surasti, reiškia, tą informaciją, kur neatsimenu. Tai Indijos, reiškia, čia buvo Biharo rajone. Žmonės, reiškia, Lietuvos sezonu, reiškia, renka visokius augalus, jie labai išauga. Ir va, tuo Lietuvos laikotarpiu, tai 4 mėnesiai, vasarą, labai lyja, auga grybai tokie. Kukarmuta, taip vadinasi. Norėjau oficialiai pasakyti, kad čia dangi tai istoriniai faktai. Kukarmuta, grybai tokie auga. Jos beveik visus metus galima valgyti, bet paskui vieną mėnesį negali valgyti, jie tampa nuodais. Tai tokios savybės turi. Gal, nu, kai valgyti nėra vargšiam, žinot, jie prisirenka tos grybus ir valgo. Bet vieną mėnesį netinka valgyti. Va, tas vargšelis pririnko, reiškia tų grybų ir pataisė būdai. Ir būda, reiškia, atėjo valgyti ir valgo tos grybus. Ir būda pajaučia, kad jie kartus. Reiškia, kaip jau sugedė skonės, kartus. Grybai neturi būti kartus. Ir bet būda, žinot, galvoja, jeigu nevalgysiu, čia įspjausiu, pasakysiu, nu, dar. Tai kaip, neliks meilės santykių. Tas žmogus įsižeis, įsivaizduoja, supiks. Ir būda sako, skanu. Labai skanu dar daug. Ir suvalgė viską, ką paruošė. Jau einat namo, jis vos parėjo būdą. Iš vienodai pradėjo vykti sąmonę. Parėjo namo krito, iš balo pradėjo vemti. Mokiniai grįžo iš kvietį gydytoje. Gydytoje savo ką valgė kukarmuta. O, sako, prieš kiek? Prieš polo valandų. Mokiniams savo nieko nepadarysi, sako, kraujas jau visas apnuodytas, kraujas išnešiuoja nuodus po visą organizmą. Sako, jis paliks kūną. Būda mirs. Mokytojus apėmė siaubas, kliksmas, šauksmas, įsiduoja. Mokytojas dar pilnas jėgų, kaip ir užvalgė kukarmutą. Ir viskas apsinuodė, būda, matom. Ir mokiniai pradėjo šaukti. O čia Ananda būtų mylimiausias mokinys, reiškia. Ir sako, reiškia, mes jį užmušim tą, žinot, kas tave apnuodė, visą kitą. Užmušim dabar viskas, tą valstietį, nu, mūsų mokytojų nužudė. Ir būtų sako, reiškia, sako, tai stop, Ananda, sako, stop. Ne Ananda, Ananda, nemaišykite. Žinot, ne aš, Ananda palaima. Sako, Ananda, sako, tas valstietis, kur mane pasikvietė, žiūrėt, kaip būtų moka pasakyti, jis miršta. Sako, tas žmogus, kur pasikvietė mane, nepaprastas žmogus. Visai nepaprastas, sako, tai ypatingas žmogus. Reiškia, įsivaizduok, sako Ananda. Sako, man pirmą gyvenimą davė motiną. Jinai pagimdė mane. Aš atėjau į savo pasaulį. O ta žmogus, sako, darė man antrą gyvenimą, nes aš einu į kitą gyvenimą. Įsivaizduok, kaip būtų savo. Sako, aš ne pirštų mane motiną čia pagimdė, o jis pagimdė mane kitam gyvenimui. Matau, kaip jis sako. Reiškia, sako, ta žmogus, ta motina padėjo man įžengti šitą pasaulį, ta žmogus man padeda įžengti kitą pasaulį. Jis man labai brangus. Reiškia, sako, jūs turite jį gerbti. O ne šaukti ant jo. Ir, reiškia, Ananda sako, nieko savo gerbti, ar jam lentis gal reikės? Jis tave nužudė, mūsų mokytojai, reiškia, gal lentis? Ir, reiškia, būdama sakė, reiškia, sako, aš žinau, kad jūs mane labai mylite, mokiniams. Sako, aišku, aš supratau, kad jūs galite vis dėlto užmušti, reiškia, tą žmogų. Bet sako, jūs turite daryti, tai kaip aš sakau, reiškia, pamatyti tą žmogų, jam lemtis. Sako, jūs mane išgelbėjo. Tai, va, reiškia, jeigu būdai, matote, tai yra net nuodai, nuodai duoda, būdai nuoda nuodus, o iš būdos kas išeina? Meilė.
meilė išeina. Jis sako, turite lenktis ir gerbti. Dar daugiau, Buda matot, pasako, kaip reikia tą žmogų priimti. Tai patinka žmogus. Va, kaip transformuoja. Kažkam atrodo, kad tai blogai, o Buda transformavo, kad tai ne žmogžudys, kad tai, nu, jis gerą norėjo, jis norėjo kaip pavaišinti. Jis nesakė, tai, kad plėšim tave, dar kažkaip nužudysim. Jis turėjo gerus motyvus, tai jam neišėjo. Net mirdamas Buda moka atleisti. Kokia meilė. Jėzus, kai kala ant kryžiaus, aš buvau dabar galgoti per to kryžiaus, kur ten įkalė, reiškia, toje vietoje, ant Siono kalno, ten dabar šventyklą pastatyti, žiūrė. Ir ten visai netoli yra Kristaus kapas. Visai netoli. Aš galvoju, kad ten, žinau, kažkur vežė. O čia buvo kryžiai. O čia už 30 metrų įlaidų. Kaip įdomu. Įsivaizduojat. Tai kaip prikalė prie kryžiaus. Sako, perkalė, reiškia, nusikaltulis kaldavo, reiškia, kartais dvi kojas atskirai pastatydavo. Jeigu dvi kojas pastatai atskirai, dar po jomis padėdė, reiškia, kaip ir kažkokius laiptelius, kad laikytųsi kūnas, tai jie iki trijų parų kankinasi. Prie kryžiaus anksčiau žmogus numirdavo per tris paras. Labai kankinantė mirtis. Jėzus sako, tai perkalė, reiškia, kojas. Ir kūnas ištiso, reiškia. Greičiau atėjo mirtis. Ką jis šaukė? Sako, o tėvė, o aš pati savo atleisk jiems. Nes jie nežino, ką daro, jis meldės už juos. Nes jie tikrai vargšai, jis sąmonės neturi, nesupranta, ką daro, jie gavo įsakymą, jie reiškia į kalą, ant kryžiaus. Dalinasi, darėjom gyvam darom kūną, tai reiškia daiktus jo, nors jis nieko ten neturėjo, anksčiau tai būdavo. Ir dabar Indijoje, reiškia, paprotys. Tie, kurie degina kūnus, jeigu nėra artimųjų, reiškia, jiems atlenka pelenai. Ir aš mačiau pats, reiškia, tuos pelenus nešas į vandenį, žmogaus ir, reiškia, plauna, nes tuose pelenuose gal yra dantis auksinis, gal žiedas liko. Jam atitenka tai kaip uždarbis, kaip įsilaikymas. Šis skaitus jau žemiau gasto, reiškia, neliečiamieji. Jis iš to gyvena, o kas degins? Supranta, aišku, su juo niekas nebendrauja, su jis niekur negali įti visuomenį, nieko. Toks jų gyvenimas. Jis jam jis va taip valda vandenį tuos palinus, kažką ras, kažką dar. Nes nuo mirusių ten niekas nenuminėjo, kaip mes kokį dantį, sakykit, ištrauk dabar, reiškia, senelį dantį, reiškia, kad dar kažkur, ten tokio nėra. Ką jau senelis turėjo, viskas eina, ar močiutė. Įsivaizduoja tokį. Ir Jėzus prašė, jis suprato, kad tie neturi sąmonės, kad jūs pasigailėjate. Va kokia meilė. Tai kaip pamilti žmogų? Per viešpatį, per Mahamantrą. Šventai šis sako, nėra kitos reiškia priežasties, kad pasikeistų mūsų širdis, kol jos mes neapvalysim ir nepamilsim. Tai pirma, raskite dvasinį mokytoją, kuris savyje turi meilės, bendraukite su juo, priimkite jį kaip mokytojų, tarnaukite jam ir gausite meilę. Gausite iš jo, tada jūs galėsite lygiai taip pat priimti, kiek jis gali priimti. Daugą gali padaryti mokytojus. Patiems išmokti labai sudėtinga, bet kasdieną galima kartu šventus vardus ir širdis valysis. Ir mes kiekvieną situaciją, žmogų, balsas vis labiau rims, jeigu iš pradžio mes šūkojam, keliam, šūkiam, pas mums viską rims. Protas, jeigu ten dyr, rims. Situacijos varo nepakeliamas, pakeliamas. Jūs pradėsit gyvenimą valgyti kaip priešantus. Tūkšt! O taip laužysit. Per šventą vardą.